Pinigų galima užsidirbti, net esant lokaliam ar globaliam ekonominiam nuosmukiui. Pavyzdžiui, užsiimant trumpalaikiu vertybinių popierių skolinimu. Tai vadinama short sellingu. Kaip tai veikia? Jonas pasiskolina iš Onutės 100 įmonės super akcijų ir žada jas atiduoti po pusės metų. Tačiau Jonas akcijų nelaiko savo portfelyje, tikėdamasis uždirbti dėl gerų įmonės super rezultatų. Jonas tikisi, kad akcijų kaina kris, todėl iškart parduoda 100 akcijų po 10 eurų ir gauna 1000 eurų. Per kelis ateinančius mėnesius dėl bendrų ekonominių tendencijų, dėl prastų įmonės superfinansinių rodiklių ar kitų įvykių akcijos vertė pradeda kristi. Jonas nusiperka 100 akcijų, kurios dabar vertos po 6 eurus už akciją, sumokėdamas 600 eurų. Onutė atgauna 100 akcijų, kurias paskolino Jonui, o jis uždirba 400 eurų, nes akcijas nupirko už mažesnę sumą, nei gavo jas pardavę sandorio pradžioje. Tokie sandoriai itin rizikingi, kadangi neapdraustas trumpalaikis vertybinių popierių skolinimas gali būti itin nuostolingas. Taip elgtis galima su bet kokiu turtu. Tai jei kalbėsite draugą metams paskolinti savo butą perkūnkiemyje ir iškart jį parduosite tikėdamiesi, kad jo vertė kris, po metų galėsite uždirbti skirtumą, už kurį nupirkote butą. Tačiau jei Vilniaus savivaldybė ir toliau vystys vakarinę aplinkelį, tikėtina, kad buto kaina pakils. Tokiu atveju nupirkdami butą turėsite papildomai įdėti savo pinigų ir taip patirsite nuostolį. Ne visi trumpalaikių vertybinių popierių skolinimų užsiimantis biržos dalyviai remiasi vien tikėjimu, kad vertybinių popierių kaina kris. Štai Birutės įmonė Birvesta itin aktyviai užsiima įmonių tyrimais, publikuoja tyrimų rezultatus ir taip bando paskatinti akcijų kainų kritimą. Birutė aktyviai ieško įmonių, kurios atrodo nepatikimos, skolinasi jų akcijas ir nepailsdama ieško informacijos, kuri galėtų priversti kitus investuotojus parduoti savo akcijas, taip nusmukdant jų kainą. Visai neseniai Birutė pradėjo nagrinėti paskutines viešai prieinamas įmonės Daugstata finansinės ataskaitas, bei rado nesueinančių galų. Daugstatos pelnas smarkiai didesnis nei kitų panašaus profilio įmonių. Pakapšiusi giliau, Birutė surado, kur šuo pakastas. Daugstata samdo nelegaliai iš Kosovo atvykusius darbuotojus ir moka jiems vokeliuose, todėl jų pelnas toks didelis. Pasiskolinusi Daugstatos akcijų ir jas pardavusi, Birutė išleido ataskaitą, kurioje atskleidžiama ši nelegali praktika. Apie tai sužinojo Daugstatos akcininkai pradeda pardavinėti akcijas, jų kaina rinkoje krenta, o Birvesta pasiskolintas akcijas nuperka pigiau ir iš to uždirba. Pelno daug, bet dar daugiau ir rizikos. Garsaus milijardieriaus Bill Ackman fondas Pershing Square Capital neteko beveik milijardo dolerių po to, kai daugiau nei 5 metus bandė nusmukdyti įmonės Herbalife akcijas, o jų vertė nenustojo kilti. Tokia veikla itin rizikinga ir jos teikiamais vaisiais derėtų džiaugtis labai atsargiai. Ši laida skirta praplėsti jūsų finansinės žinias, o gal ir papildomą temą turėsit per Tinder pasimatymą. Pabrėžiame, trumpalaikio skolinimo sandorius palikite profesionalams.